Sveikinimai su pergale. Turbūt palengvėjo šiek tiek. Kokias mintis po rungtynių jūsų? Dėkui. Mintis dar darbinės, nes ką tik po rungtynių. Aišku, nuotaikos geros, nes pergalė visada yra pergalė. Ir šiame momente mums reikėjo jų, nes geriausias vaistas šiandienai mano komandai yra pergalė. Bet norėčiau iš tikrųjų padėkoti vyram už atsidavimą, už darbą, tą, ką atliko šiandienai. Sakyčiau, parodė komandinę dvasią ir charakterį iki galo žaisdami, nenuleisdami rankų. Taip pat, aišku, ir varžovai norėčiau padėkoti, nes tikrai davė gerą kovą, labai organizuota komanda, taip pat stengiasi nepralošti rungtynių. Ir tai matėm, kad jie irgi taip pat stengiasi žaisti iki pat galo. Tad, sakyčiau, nuotaikos tikrai geros šiandienai po pergalės, bet, kaip ir žinot, šiandienai galim pasidžiaugti, nu ir tos vėl prasidės nauji darbai. Galima sakyti, gavote iškart labai stiprius varžovus, vastojęs prie Kauno Žalgirio vairo. Ir ta pradžia tokia buvo kaip krikštas ugnimi, dabar pergalė galbūt. Eis kažkaip, bandysit paversti tramplynų į ateities pergalės artimiausiose kovose? Nu, pergalė negalbūt, o tikra pergalė, kaip jau būtų. O taip, žaidėm prieš pirmas komandas turnyrinė lentelės dalyje, tad varžovai visi yra stiprus ir kaip matom šiandienai, Dainavos Alitus tikrai rodo tikrai stiprų charakterį ir gerą žaidimo organizuotumą. O kas liečia prieš tai komandą, su kuriomis žaidėme, tai, sakyčiau, taip pat yra aukštos kokybės mūsų Lietuvos lygių ir buvo, aišku, nelengva žais, bet, kaip ir matėt, galbūt darėm savo stiliaus žaidimą, bet kai kuriuose vietose individualiai labai klydom, galbūt kertiniuose momentuose. Aišku, galbūt kažkur tai buvom ir nubausti kai kuriuose vietose ne tik tai dėl mūsų klaidų, su Vilniaus Žalgirio pirmo įvarčiu, sakykime. Tad futbolas susideda iš klaidų, kurie daugiau padaro, tie pralaimi. Tad kažkur tai reiškia, mes dar buvom nepasiruošę, net nepadarėm dar to tikrojo darbo, bet šiandienai aš labai tikiu, kad po truputėlį darbas vyksta, charakteris stiprėja, komandinė dvasia, tad viską reikia sudėti vieną ir, aišku, norėtųsi tęstis tą pačią natą kaip ir šiandien, aišku, pergalės. Individualios klaidos šiandien jūsų komandos žaidėjų tarpe, jų matėte mažiau? Jų yra tų klaidų, bet šiandienai galbūt kertiniuose momentuose šiandienai galbūt buvo komandinis darbas, kuris, jeigu ir buvo tam tikrų klaidų, tai padėjo kiti komandos nariai jas ištaisyti. Pirmas ir antras kelinukas šiek tiek skyrėsi, atrodė, jog Dainava antrojo pradžioje daug geriau atrodė negu pirmajam, kas nulėmė tą skirtumą? Jo, mes pirmąjį kėlinį, nu, man atrodo, absoliučiai kontroliavom visas rungtynes ir žaidėme tokį, kokį norim futbolą. O antram kelniai, toks jausmas, kad psichologiškai dar nebuvom pasiruošę tai pergaliai. Ir, aišku, varžovas tiesiog matosi tikėjo, kad jie gali kažką tai daugiau nuveikti. Ir to pasekoje mes turime sustiprinti savo psichologinę būseną, toliau tęsti savo žaidimą, savo principus, tą, ką norime žaisti. Ir išlaikyti tą aukštą intensyvumą, laikyti labiau kamuolį. O kaip ir matėm, antram kelnyje tiesiog nebeišėjo žaisti tą, ką norėjome ir tą, ką darėme pirmajam kelnį. Tad priklauso, aišku, ir nuo varžo, bet ir taip pat nuo mūsų pačių. Tad turime šitą aspektą labai pagerinti ir įdėti daug jėgų tam. Laukia sunkus etapas ir prieš Vilniaus Žalgirį taurėje, po to ir Gargždų Bangos rungtynės. Kaip rotacijos galbūt bus daugiau, kad išlaikyti šviežumą ir intensyvumą? Nu, aš labai norėčiau, kad ta būtų rotacija, bet šiandienai esame šiek tiek suskaičiuoti numeriais, tad kaip ir matot, šiandien ir
jaunų žaidėjų išeina į aikštę padėti. Tad šiandien yra visi reikalingi ir aš tikiuosi, kad sugrįš kažkas tai po traumų ir tuo pačiu prisidės ir jauni. Tad ta rotacija jinai bus natūrali šiandienai, ką turime komandoje ir žiūrėsime, kurie šiai dienai geriausiai atrodo ir kurie geriausiai jaučiasi.